yra 37 metų vienas geriausių Vokietijos šokėjų. Jis beje dar ir diplomuotas virėjas. Kaip vyrui, manau, ideali kombinacija. Na, o 27 metų Volke yra gerai žinoma televizijos ir kino aktorė. Jie kartu užėmė antrąją vietą Vokietijos televizijos projekte Pašokime. I'm really lucky boy to dance with Volke because she's so... Oliveris sako, kad jis iš tiesų yra labai laimingas, kad jiems teks šokti su Volke, nes jie yra labai linksma ir seksuali moteris. Then we did a good job and then it's maybe time to vote for us. Šokėjai mums atliks samba. Chicks on the Moulin Rouge. Taip, Vokietijos